Visi savi. Sveiki, žinių radijo klausytojai, čia Laura Dabulytė ir Andrė Balčiakienė. Labas, studijoje. Labas. Laida Visi savi. Ir kai pagalvojau Visi savi, ir tiesą sakant, Andrė dabar į mane žiūri ir galvoja, ko į manęs klaus. Taip ir galvoju. Nelabai padarėm didelį tokią įvadą, o apie ką čia norėtumėm pakalbėti. Bet Andrė, visada tavęs laukiu šioje studijoje, kad galėčiau pakalbėti apie tai, kad vasara, nežinau kaip kitiems, bet gal net kai kuriems žmonėms yra taip, kad jie filmų pažiūri daugiau negu žiemos metu. Pažįsti tokių žmonių? Manau, kad tai daugiau yra išimtis nei taisyklė. Manau, kad vasarą gal vaikai pažiūri daugiau filmų tol, kai tėvai vakaroja terasoje, o jiem yra jungiamas televizorius. Bet suaugusiai, manau, mes daugiau esam tokie rudeniniai, žieminiai kino žiūrovai. Tai yra tiesos. Andrė, dar būtinai pristatysiu, yra kino teatro pasaka vadovė, yra kino po žvaigždėmis sumanytoje ir įvairių dalykų, kurie vyksta Vilniuje, nu tokia... Bent jau dalyvė tai tikrai, o daugelio jų tai dar ir iniciatorėsi. Ne, gal nėra taip, kad jau labai įvairių, vis tiek dauguma dalykų, kurios organizuoja su kinu susiję. Mm-hmm. Mūsų komanda taip pat filmus platina, tai mums labai patinka dokumentiniai filmai, tai vat filmai, prie kurių prisidėjau, prie jų pasirodymo kino teatruose yra Šuolis ir Kernagis, tai pateikimas filmų taip, kad jūs susinorėtumėt juos žiūrėti, yra taip pat mano. Štai čia, taip, yra taip pat tavo. Taip pat apie visą tai šiandien ir pakalbėsim, tie, kas nori pasilikti ir pasiimkit iš karto lapelį, nes tikiu, kad Andrė pateiks ne tik tai, ką veikia, bet ir ką rekomenduotų pasižiūrėti. Ir šiuo metu vyksta dar vienas tavo festivalis, kuris vyksta kelintą jų kartą Vilniuje. Kinas po žvaigždėmis. Kinas po žvaigždėmis. Turi mintyje, tai taip 13 kartą jau vyksta, 13 sezonas. Patys negalim patikėti, kad jau tiek taip? Metų viskas vyksta. Ir jisai nuo Liepos 26 iki Rugpjūčio 5, 10 dienų. Tik 2 savaitės, bet 10 tokių ikoniškų filmų. Visi geri filmai, visi jau įrašė savo vardą į tą šlovės alėją kino. Ir tada, kada laida bus transliuojama, bus likę 3 filmai pasižiūrėti. Bet labai, nieko neblogesni. Taip, Skrydis virš gegutės lizdo, 2001 metų Kosminė odisėja ir Federico Felinio Saldus gyvenimas. Tai vat, jeigu klausote ir norėtumėte dar išbandyti, kas tai yra pasižiūrėti tokius vat, kino klasikos šedevrus po atvirų dangumi, dar yra proga. Kurioje vietoje viskas vyksta? Mes jau 6 metus esam Valdovų rūmų kieme. Kas yra jauku, užtikrinta, ar ne, niekam nemaišo, puiki erdvė. Tai jūs palaukit, kada baigėsi festivalis Midsummer, ne, ir tai iš karto perimat. Praktiškai taip po poros dienų, nes reikia vieniems įsikraustyti, kitiems įsikraustyti, bet man iš tikrųjų smagu ir toks testinumas, net kaip ir žiūrovo perspektyvo žiūrint, kad Valdovų rūmų kiemas tokio tampa kokybiško kultūros vasaros renginių vieta su Midsummerio programa, su mūsų programa. Kur eisim vėl, nu tai ir vėl į Valdovų rūmus, ar ne? Taip. Tokio truputėlį virtuvės norisi, ar ne? Kuo daugiau papasako, kaip tai vyksta. Va, tie 10 filmų, kuriuos teko atrinkti šiam festivaliui. Kas tai būna? Kaip viskas prasideda? Tai kine po žvaigždėm, tai yra tos 2 dimensijos. Yra viena, kad kokia yra tai vieta, kad tai filmai po atvirų dangumi, tai yra visą laiką atskiras iššūkis, žmonėm įdomus, ką darysit, jeigu lyja, ar kada atšaukėte, ar taip toliau. Gyvenam čia. Taip. Ir iš tikrųjų renginius griname ore, man atrodo, bus vis sunkiau prognozuoti klimato kaitos kontekste, nes jeigu anksčiau mes būdavom pasidarę tokius tyrimus, kad rugpjūtis yra mažiausiai lietingas, šilčiausias mėno, jau 2 metus šitos prognozės eina į kampą patupėti ir yra nebežinoma iš tikrųjų, kada bus koks oras. Tai vat tas daro iššūkį, o filmų programa kiekvieną kartą galvoji, kas tai bus, kinas po žvaigždėmis. Prasidėjo iš tikrųjų kaip praktiškai vasaros kinoteatras. Mes buvo metų, kada veikėme nuo birželio vidurio iki pat rugsėjo. Išbandėt ir tokį modelį. Taip, o dabar pastaraisiais keletą metų buvome tik rugpjūčio mėnesį, vat visą mėnesį, o šiemet kažkaip manėme, kad geriau sukoncentruoti, sutrumpinti, padaryti tą tikrą festivalio jausmą, kad turi ribotą, labai ribotą laiką pasižiūrėti tos filmus ir... Nu, taip netyčia gavosi iš tikrųjų, kad pasukome į tą
klasikinių filmų programą, bet su klasikiniais filmais jau kurį laiką su žiūrovais žaidėme ir matėm, kad jie atliepia. Jie ateidavo į klasikinius, į kažkokius sukaktis mininčius filmus. Ir pernai metais, žiūrėdama Mulholland'o kelią, jaučiu tokią elektrintą atmosferą ir galvau, kaip norėčiau, kad 20-as kinas po žvaigždėmis būtų vien klasikiniai filmai, o pasirodo svajonės gali ir per metus, o ne per 8 įsigyvendinti. Tai, tik tai, tai imi, tai. Pasakai, pagalvoji, ar ne, ir tai įsigyvendina. Jausmas, kad 10 dienų galima kasdien įti kiną. Ar toks ir galėtų būti slaptas tikslas? Manau, kad galėtų, taip. Kad, žinai, ateina tie patys tavo vakar matyti žmonės šalia ir tu sakai, o, jis ir vėl kine. Nes jie kiekvienas iš jų vertas pažiūrėjimo dar kartelį kartu su visais. Dar kartelį arba, aišku, ir pirmą kartą, nes aš nebejoju, kad yra žmonių ir ne tik jau, nu, yra jaunosios kartos, kurie nematė galbūt filmų, jeigu nebuvo išsikėlę tikslo pamatyti kino istoriją. Bet ir aš pati esu nemačiusi vieno filmo šitos programos ir tikrai eisiu jį pažiūrėti. Taip, kuris čia? Čia yra 2001 metų kosminio odisėja. Gėda pelėda, bet taip, iki šiol nemačiau. Tik tau gėda, tu tai supranti, ar ne? O kas nutiko, kad tu nematei filmo? Aš esu labai daug filmų nemačiusi. Ne, tai ir viskas gerai. Tai yra su tuo gerai, kaip sako, jeigu ne visos knygos namuose yra dar perskaitytos lentynose, reiškia, kad dar yra ko laukti. Tai lygiai taip pat ir su filmais. Jei, žinok, kažkaip išsigandau, perskaičiusi, kaip reikia japoniškai tvarkytis ir kad reikia pasilikti namuose 30 knygų. 30 knygų. Tai kaip ten tie namai turi atrodyti ir kaip, nu, kaip vat atsirinkti juos, bet aš kažkaip galvoju, kad paralelę galima suvesti su filmais, kad jeigu reikėtų išsirinkti 30 filmų, kurie vat tavo lentynoje, ar ne, tokioj netikroje, galėtum tai padaryti? Man atrodo, gali būti čia du požiūrio kampai, nes, pavyzdžiui, ką mes šiemet padarėme kinas po žvaigždėmis, tai čia yra tikrai visi filmai, kurie verti būti pamatyti ir jie nuolatos patenka į vairius sąrašus films You Have to See Before You Die ir panašiai. Taip, bet čia lietuviškai paskaityti dabar reikia. Bet kaip kad pažiūrėk prieš, kol numirsi. Nežinau, nėra gražaus vertimo, dėl to ar pasakiau angliškai. Tai, bet gali būti filmai, kurie yra labai brangus, bet toli gražu, nėra kažkokie labai labai geri ar įvertinti. Mhm. Ir tai ir viskas su to gerai. Taip. Tai kas yra tavo komandoje ir kas yra tie žmonės, kurie tau sako gerai, o gal, nes suprantu, kad vis tiek pradėjote vat, kad ir šitų 10 filmų atranką tikrai ne nuo 10 filmų. Taip, tai buvo daug didesnis tas baseinas, iš kurio rinkomės. Čia, aišku, didžiausi kreditai yra mūsų programos sudarytoje Giedrė Višniauskaitė. Ji labiausiai galvojo, žiūrėjo sąrašus ir dėliojo, kad būtų įvairovė ir temų, ir laiko, kada sukurti tie filmai. Tai, manau, geras dalykas, kad niekada nepritrūksime tų filmų, nes gerų filmų iki šios minutės sukurta jau labai daug, o ir dar vis nuolatos tai vyksta. Visiškai. Ar žiūrėti kontekstą, galvodami, kurį filmą įtraukti, o kurio ne? Gal kaip į kontekstą, ne. Tiek smarkiai apie kontekstą negalvojom. Tiesiog galvojame visų pirma, kad tai, kadangi pirmą kartą darome 10 ikoniškų filmų programą, tai tiesiog, kad jie visi būtų žinomi. Ir pro šalį ėjo kolegė kita ir sakėme, dabar mes jau pasakysim pavadinimus, ar tu juos žinai. Čia buvo toksai koridoriaus testas. Taip. Ir didžiąją dalį jį žinojo, kai kurių buvo nemačius ir tai vat irgi buvo mūsų toks noras suprasti ne tik tai, ką kino žinovai norėtų pamatyti ar vertina, bet kaip ir tas žmogus, kuris tikrai visko yra nematęs, ar jam atliepia tie pavadinimą ir išgirdęs mirusių poetų draugė, jis žino, kas tai yra, ar galbūt pagalvotų, kad norėtų pamatyti tą filmą, nes reiktų. Juos ne tik tai, kad reikėtų žinoti, bet dar juos verta pamatyti, nes jie įdomus ir gražus. Taip. Teisingai? Taip. Nes yra vertų pamatyti, nu, pačios mokėmės kažkada, ar ne, tuos klasikinius filmus, nuo kurių reikia pradėti, kuriuos ten būtina žinoti, bet jie, kai kuriuos juos žiūri dėl to, kad gerai, mačiau. Ar žiūrėčiau dar kartelį, ar žiūrėčiau vakare? Ne, ačiū ne, bet šita programa yra truputėlį kitokia. Čia, manau, yra labai individualu. Tai. Kažką mums gali atrodyti, kad tai yra dėl pliusiuko kažkoks filmas, nes mums, nežinau, ar nelabai jo ritmas įprastas, ar nelabai patinka tema, bet kitam žmogui tai bus labai
labai labai tas filmas, ir iš tikrųjų dėl to yra sunku rekomenduoti filmus ir per kino festivalius. Aš nesikiu esu susipykus su draugais, kai kas nors mane nusiunčia 5 valandas trunkantį filmą, nes aš privalau jį pamatyti, aš ten kankinuosi ir sakau, kad kodėl aš turiu taip leisti laiką. Apie tai, dėl ko pykstiesi su draugais, mes sugrįšime netrukus. Čia Andrea Balžekienė, ką tik pakalbėjom apie festivalį, kuris šiuo metu vyksta, ir sugrįšime netrukus. Visi savi. Žinių radijo studijoje Andrė Balžekienė, ji yra kino pasakos vadovė, galiu taip sakyti, ar ne? Kino teatro pasaka, gal taip, visaip skamba, visaip skamba gerai. Ir mes pabaigėm savo pokalbį pirmąją dalį apie tai, kad tenka su draugais susipykti ar pasikivirčyti, kad šitą būtinai pažiūrėk, o to nežiūrėk, o tame buvau, tau nepatiks, arba kaip tik, vat, jau šitas tai tavo tipažu. Ar yra tas toks visam pasaulyje gajus mitas apie tai, kad yra tipažai žmonių, ar ne, net yra sakoma, kad Netflix'as moka parinkti tau pabaigą, kurios tavo tipažui reikėtų. Ką apie tai manai? Nebejoju, kad modernios technologijos ar dirbtinis intelektas ten jau tikrai apie mus žino daugiau, negu mes patys suprantam, ir kine tai taip pat yra naudojama. Taip, aš tikrai manau. Man tai visiškai yra suprantama. Yra filmų, kurios tiesiog filmo tipų, kurie man patinka, dažniausiai tai yra filmai, kuriuose nieko labai daug nevyksta, bet man ten labai daug vyksta. Ir nebūtinai aš galėsiu lengvai tau ar kitam rekomenduoti, jeigu aš nežinau, ar tau taip pat to reikia iš kino. Taip, tai. ir kiek tada malonus tau tas draugas, kuris irgi sutapo, jūsų nuomonė sutapo apie kiną. Oi, tai čia yra geriausias draugas. Ne, jokau, iš tikrųjų galime turėti skirtingų nuomonių ir viskas su to yra gerai, bet jeigu tu pažiūri filmą kartu ir jį vienodai matei ir taip gali pratęsti vienas kito sakinį, Tai čia yra labai faina. Ir atsimenu, po jaunystės laikais, kai dar nebuvau ištekėjus ir dažniau eidavau į pasimatymus, ir jeigu su vaikinu eini į kiną ir po jo jis nesupranta, kad reikia patylėti kurį laiką, nes dar reikia apmastyti, arba jo mintis radikaliai skiriasi nuo tavo, tai nieko gero. Nieko gero. Dabar lengviau, žinok, Tinderis, kur kas greičiau iš tus klausimus išsprendžia, man atrodo, negu eiti į pasimatymą. Tai iš tikrųjų reikia patylėti po filmo. Kartais tikrai. Gero. Ir kiek ta tyla gali trukti? Ir šiaip tai neveltui kino mėgėjai sako, kad reikia žiūrėti filmą iki paties galutinio titro, todėl kad tas laikas yra tau vat ir skirtas kažkaip sugrįžti jau į savo gyvenimą, jeigu filmas tave palietė, pamastyti, grįžti ir tada kažkaip tai jau kalbėti apie kažkokius šiaip buitinius reikalus. Bet čia, Andrė, labai įdomu ir labai noriu, kad apie tai truputėlį pasakytum, nes kiek esu pati pastebėjusi, žmonės nesėdi. Sėdi lietuvių kūrėjų filmuose, visi išsėdi iki pat pabaigos, nes laukia tos pavardės. Nu, kad tikrai yra tas, kuris ten nusifilmavo ir vat, kai jau jos laukia, jau tada maždaug galima atsistoti. Ir suprantu, kad tai nėra labai etiška, nėra labai kultūringa. Mes savo kino teatre stengiamės net nedegti šviesos iki pačių paskutinių titrų pabaigos. Nes laikome, kad tai yra kino žiūrėjimo etiketo dalis. Mhm. Aišku, jeigu matai, kad žmonės stojasi, yra tikimybė, kad jie ten tamsoje nugrius ir panašiai, tai tada jau įjungi šviesą, bet ir kai vaikai ateina į edukacinius sensus, stengiamės, kai galime tai pasakyti, nes taip, tu tokiu būdu, kaip ir aš vat minėjau, gali po truputį pamastyti ir sugrįžti į tai savo jau kasdienį gyvenimą, bet ir kartu parodai pagarbą kūrėjams, ir man visada kyla ta mintis, kai aš žiūriu tos titrus, kad kas aš esu vienas, jeigu tokie, kad aš vienas esu iš principo niekas, nes prie filmo, netgi ir trumpametražio, prisidėjo 10-100 žmonių. Taip. Taip va. Tai tas kinas, supranti, kad tikrai yra komandinis darbas ir dar didesnė pagarba tam, kas sukurta jauti. Ir po viso to titrų bėgimo tu gal net labiau jį pradedi vertinti.
Jeigu taip sąmoningai žiūri ir apie tai mastai, tai taip. Ypatingai apie tai galvoju, kai žiūriu, nežinau, animacinius filmus, kai matai, kiek daug skirtingų komandų dirbo prie to, kas darė storytellingą, kas darė animaciją, kas darė postprodukciją. Nu, tu tiesiog supranti, kad tu kažką pažiūrėjai pusantros valandos, bet tai tikriausiai su geru biudžetu yra 2 metų nuolatinis darbas, o su mažu biudžetu gal ir 4. Ir kai žinai, kad japonų kino meistras Miyazakis vis dar piešia savo filmus ranka, nors jau technologijos leistų kitaip ir 1 minutę užtrunka nupiešti mėnesį ir paskutiniai savo filmą jis pristatys, dar ten paskaičiuokime, kas bus, kad jis 1 minutę per mėnesį nupiešia. Tai nu, tada tikrai tik tai norisi lenkti galvą. Taip. Tai tokie filmai, mes pradėjom nuo to ir tu pasakai truputėlį apie tai, kad tos norisi tų tokių filmų, kurie įsimena ir jie yra apie realybę. Nu, jie yra atspindėta realybė, ar ne, istorija tam tikra. Filmai, kuriuos padedi platinti Lietuvoje, jie yra apie tam tikrus, nu, dokumentinius dalykus. Jie atsimena kažką. Jose kūrybos yra mažiau negu išpildymo to, kas buvo. Čia yra mano dokumentininkai pasiginčytų. Labai noriu, kad pradėkim. Jo, nes yra ta dokumentika, prie kurios mes gal labiau esame įpratę, ypač amerikietišką, tokia apie įvykius. Ir, o lietuviai, tarkime, yra žinomi poetinės dokumentikos kūrėjai. Ir manau, kad... Poetinė dokumentika. Aš nesu kino ekspertė, todėl galbūt negalėčiau pasakyti, kaip tai žodyne būtų aprašyta, bet tai yra tie, matyt, tie filmai, apie kuriuos sakoma, kad vaidybinėme kine režisierius yra dievas, o dokumentinėme dievas yra režisierius ir tu nebūtinai žinai, kas kažkada nutiks, bet jeigu jūs įsivaizduojat poetinės dokumentikos filmus, tai vat, jeigu žinote Audriaus Stonio filmus, tai yra filmai tokie, kurie yra kaip eilėraščiai, kaip poezija ir juose nebūtinai yra viskas apie įvykius arba tai, kas nutiko, yra pagauti gyvenimo kadrai, kuriuos pamatė režisieriaus ir operatoriaus akis, bet tai nėra kažkokia tiesiog įvykių seka. Gerai, bet kuo tie filmai tau patinka labiausiai ir kodėl juos patinka? Dokumentinius. Va, aš pavyzdžiui pati niekada savęs neklausiau šio klausimo. Atsiprašau, štai tau. Pabūkime atvirumo galvotėlį. Tai gal taip nėra, gal patinka įvairūs. Ne, bet aš jaučiu, kad aš visą laiką stengiuosi nepraleisti dokumentinių filmų ir jie man įdomus, gal tiesiog dabar taip greitai racionaliai nesugalvosiu, kodėl, bet kadangi Lietuva turi stiprią dokumentikos tradiciją ir labai smagu dirbti prie lietuvių dokumentikos kūrėjų filmų, kurie yra tikrai žinomi visame pasaulyje. Gali pavardinti truputėlį, pradėkime jau tą gerąją dalį žmonėms, kad jie turėtų ką atsisukti. Tai man atrodo, kad šiuo metu šiaip tikrai yra ne vienas ir ne du, bet šiuo metu mes galim kalbėti apie Audrių Stonį, Arūną Matelį, Giedrę Žickytę, Mariją Stonytę, tai šitie vardai, juos įsidėmėkite iš užsienio dokumentikos, kurie jau aš labai myliu režisierę Agnės Varda ir jos filmus. Kokį rekomenduotum? Visi yra labai skirtingi, gal šiais laikai viena iš naujausių jos filmų, pastarųjų filmų, nes režisierė mirė prieš keletą metų, Veidai kaimai rekomenduočiau. Veidai kaimai. Jo. Man asmeniškai gal labiausiai patinka Laimė, jos filmas Laimė. O kaip bet jis yra nedokumentinis. O kaip rasti, pavyzdžiui, dabar vat, norint tokį filmą susirasti? Kino žiūrovai gali rasti vairiose platformose. Kartais būna retrospektyvų rodomų kino teatre, bet galima rasti vairiose platformose, kai kurios filmus taip pat mūsų kuriamoje platformoje, Žmonės Cinema galima rasti. Mhm. Bet ten irgi kinta. Nėra taip, ar ne, kad tai būtų archyvas, kuriame vat, visi gerieji, kam nors patinkantys filmai, tiesiog guli, atei kada tau norisi, kada tu turi laiko pasižiūrėti. Ne, šiek tiek kinta, aišku, tame kino pasaulyje yra taip, kad
filmų platformos turi filmus tam tikram laikotarpiui, kažkada tas laikotarpis baigėsi, juos pakeičia kiti filmai, tai taip. Gerai, bet apie tai, ką keičia, mes to netrukus dar pakalbėsime. Čia Andrė Balžekienė, kalbame su ja apie vasaros kiną ir nebūtinai vasaros. Sugrįšime netrukus ir likite su mumis. Visi savi. Sugrįžtame čia su Andre Balžekiene ir kalbam apie tai, kad tiesą sakant, norisi klausytojam užtvirtinti, kad nebūtina būti kino ekspertu, kad pasakytum, koks filmas tau patinka. Ar ne, Andre, man tu esi žavi savo veiklomis, kuriomis leidi mums susipažinti su daugiau kino. Tu vat, mum parodai, kad žiūrėkit, pabandžiau, jeigu man patiko, jeigu jūs pasitikite manimi, aš vat, jums siūlau pasižiūrėti vieną ar kitą dalyką. Dėl to taip drąsiai klausiu tavęs apie tai, kas tau asmeniškai patinka. Nesuprantu, kad žinoma, kino ekspertai gali turėti vienokią nuomonę, bet vis tik dažnai būna taip, kad žmonės per tam tikrus festivalius laukia, ką pasakys tie aplinkiniai, ką pasakys ta vat, jų burbulo dalis. Ir tada sakytų, o aš tada, kai rodys antrą kartą, būtinai ten nueisiu. Bet mes jau šiek tiek apie tai kalbėjom, kad vis dėlto žmonių skonis skiriasi ir nebūtinai tai, ką kiti rekomenduoja, būtinai patiks. Tai reikėtų vis tiek žiūrėti, ką pats jauti pasižiūrėjęs filmo anonsą ir panašiai. Bet ką... Aš nesu kino specialistė, kino ekspertė ir esu žmogus, kuris bando pritaikyti savo savybės kažkokias geras, organizuoti renginius, kurie yra susiję su kinu, nes tiesiog man tas rytis patinka. Bet aš jau dažnai jaučiuosi truputį nejaukiai kalbėdama apie kiną, nes žmonės tikisi, kad jeigu vadovauji kino teatrui, tai reiškia labai gerai žinai kiną ir esi specialistas ir puikiai išmanai kino istoriją, tai taip nėra. Kaip tu manai, kam žmonės skambindavo, jeigu skaudėdavo galvą? Ko klausdavo paskambinę? Ir sako, Laura, tai ką man dabar, ką man vartoti? Neįsivaizduoju. Nes atrodo, kad žinai viską apie vaistus. Taip, aš turėčiau žinoti maisto papildai, vaistai, viskas. Tai aš tave tikrai labai labai sprantu, bet Andrė, aš tave prisimenu, kaip tą aistringą mylėtoje kino. Ir tu tikrai buvai ta, kuri per mėnesį peržiūrėdavo, nu, kiek filmų. Neskaičiavau, Laura. Neskaičiavai, nu, bet gerai, bet kas vakarą, manau, kad kinas buvo tavo namuose. Studijų laikais, kada mes ir susipažinom, taip. Tai taip dar veikė Lietuvos kino teatras ir visus pinigus išleisdavome eiti ten į kiną, visus filmus žiūrėti, gerti Lipton arbatą iš pakelių, nes tik tai tam belikdavo pinigų, tai buvo laikai, kada vat norėjai viską pamatyti, kas tuo metu rodoma. Dabar tikrai yra sudėtingiau, turint darbą, turint šeimą ir dažniau žiūriu dabar animacinius filmus ir visokius filmus visai šeimai. Kurie tau patinka? Aš esu tokia gal labiau miuziklų fanė. Šeima irgi lygiai taip pat jiem patinka? Taip. Kurie miuziklai? Taip, mes turim tam tikrų tradicijų, kaip per Velykas visą laiką žiūrėti muzikos garsus. Ar nesikės mačiau Mary Poppins, ar Willy Wonka, ar šokolado fabrikas. Tai tu formuoji jų irgi visą skonį. Visą Disney'aus klasiką, tai su bet dukra apie klasiką kalbate, ne? Bet aišku, šiaip tai beveik visus animacinius filmus stengiuosi pasižiūrėti ir šiais metais Encanto man gal patiko dar net labiau negu mano dukrai, mokėjau visas dainas mintinai ir panašiai. Tai būna tokių filmų, kur nueini su vaikais taip, ir supranti, kad aš, jūs irgi čia. Aš labai dariau gėdą savo dukrai per filmą Dainuok du, nes ten šokinėjau iš kėdės, jokiausi garsiai. Ir bet penkis, aš maniau, kad jo, aš nereikia susirūpinti. Ne. Apsiverkusi atsisakau į dukrą ir sakau, ar matai, kaip čia jis smagu. Nes ten kažkas ten pagauna, ar ne? Taip. Gera, žinai, kad... Tai ar mes čia vaikėjame, ar kas, aš nežinau, bet man tiesiog smagu. Bet žinai, aš kažkaip Andrė galvoju, kad jie moka pagauti tai, kaip atrakinti tą tokį smagumą. Jie tiesiog labai labai moka gerai suorganizuoti filmą.
Taip. Net ir sakau suorganizuoti. Nes esam, ta visa teorija yra, ar ne, apie tą 7 minutę, dar taip, kažkurią taip, minutę, taip, kada taip. Ten įeina, kas ten su kuo turi, kurią akimirką kautis ir kaip ten gėris nugalėti blogį ir panašius dalykus. Ar yra filmai, kurių vat, nu, kino pasakoje nebus? Ir yra tokių, kur tu sakai, kad, nu, žiūrėkit, juos lai rodo komercinės tam tikros, ar ne, vietos, o jūs, pavyzdžiui, juos praleidžiate? Mes kalbame su programu, su sudarytoje apie tai, kaip jau gana ilgą laiką, kiek aš vadovauju paskai, nėra rusiškų animacinių filmų, apskritai rusiškų filmų, dar prieš karą Ukrainoje kažkaip tokią poziciją turėjom, nebent tai būdavo... Iki karo nebent tai būdavo kažkokių kino meistrų meninę vertę turintys filmai. Kitaip. Bet tai, ką rusiško rodydavo iki šiol laisvai didieji kino teatrai, mes nerodydom. Ir... Bet aš tik pasitiriausiu, nes nesu mačiusi, tai kažkaip, nes, kaip čia, atėjusi kiną net gali net nelabai suprast, kad čia rusiškas produktas. Animacinio, taip. Nebūtinai gali suprasti, nes jie dažniausiai būna įgarsinti. Taip, o gal yra kažkoks būdas, kaip tai pamatyti? Titrai rašo, kokia sukūrimo šalis, bet sakau, tai dabar jau pastaruoisiais metais, mm-hmm. man atrodo, jau net ir nebepasitaiko ir kitur. Taip. Tai, o kitas dalykas, aišku, tokie tiesiog labai komerciniai filmai, jeigu jie neturi kažkokio, nežinau, kulto arba, kaip vat, pavyzdžiui, Matrica, komercinis filmas, bet kartu ir kultinis filmas, tai mes tą naują Matricą rodėme. Bet jeigu jie tiesiog yra tam tikri, bet kokie komerciniai filmai ir neturi meninės vertės, tai nu, mes nerodome jų. Net, galų gale, kartais gal ir kiltų tokia pagunda, jeigu žinotum, kad į juos gali ateiti žmonės, mhm. bet... Prisijaukinti pačią pasaką, pavyzdžiui, ne? Bet aš manau, kad tuo pačiu vis tiek tu turi apsispręsti, kas esi. Tu negali būti viskas. Mhm. Arba tu laikaisi savo vertybių deklaruojamų, taip. Arba ne. Ir, tie, kas atėjo į pasaką, nes visada ėjo ir pasitikė jūsų skoniu, ar ne? Ir tuo, ką jūs pasiūlysit, atėjęs pamatęs tam tikrą... Labai komercinį. Manau, arba tiesiog tada bus taip, kad tu rodai tą patį, ką rodo visi, ir tada koks yra tavo išskirtinumas. Tai, mm-hmm. tai jo kaip ir nebelieka, lieka tik tai vieta, kad tau patogu dėl to, kad tai tavo rajone, ar tiesiog tavo arčiau tuo metu nueiti. Bet man atrodo, kad mes kitokių išskirtinumų norim ir dėl to, kad šiaip kitą vertybę turim, o kitas dalykas, kad... esame maži kino teatrai, du maži kino teatrai, tai vis dėlto turi labai apspręsti, ką rodysi, kam skirsi tą laiką, į ką labiausiai norėtum, kad ateitum. O, kaip gera, bet gal apie tai galim truputėlį ir garsiai pasakyti, apie tą, kam skirsi savo laiką. Mm. Nes čia ir apie žmonės, man atrodo, apie tai, kai jie renkasi, į kokį kiną eiti. Ką mes pastebėjom iš tikrųjų po pandemijos, nes nu, atrodo, kad kinas ten gyvavo 100 metų ir buvo atsiradusi televizija, buvo atsiradę 3D filmai ir atrodo, niekas taip smarkiai nesupurtė viso to, kaip pandemija ir tas pusę metų namuose labai pakeitė svarstyklės namų kino platformų pusėn ir tyrimai daryti apie tai, kad jeigu žmonės anksčiau galvodavo, ai, penktadienis, ką veikiam, gal einu į kiną, pažiūrėsiu, ką rodo. Taip. Viskas pasikeitė į tą, kad aš einu į kiną, nes aš noriu nueiti į tam tikrą filmą. Nes yes. pažiūrėsiu, ką rodo, galiu atsisėsti ant sofos, įsijungti Netflix ar pažiūrėsiu, ką rodo, ten yra 100 milijonų dalykų, kurios rodo. Ir aš tai labai dėl to džiaugiuosi. Ir manau, kad tai yra dvi pusės to, dėl to, kad nu, logikos dėsniai prieštaroja, kad viskas, kas sukuriama, yra tik gero. Tai vis tiek tai tiesiog neįmanoma. O ką daryti tiem filmam, kurie yra tiesiog vidutinės, fainos, prancūziškos komedijos ir jos tarsi atrodo turi teisę egzistuoti, bet kadangi mūsų požiūris pasikeitė nuo to, ką veikti, aš einu į konkretų filmą, tai toms vidutiniškiams filmams iš tikrųjų vis mažėja vietos. Aha, va štai šioje vietoje tave ir stabdau. Gerai, Andrė Balžekienė čia iš Kino pasakos, kalbam apie ne tik apie kino teatrą, bet ir apie tai, apie galimybę žiūrėti filmus po žvaigždėmis, ar ne? Apie galimybę žiūrėti savo telefonuose gal net, ar ne? Televizoriuje ir ką rinktis, kai tu nori pažiūrėti kiną, nes laiko turim tik tiek, kiek turim. Sugrįšim čia netrukus.
Visi savi. Sugrįžtame į studiją, čia Žinių radijo eteryje laida Visi savi. Aš esu Laura Dabulytė, vedu šią laidą, o šalia manęs apie kiną, apie daug, daug kino, nežinau, kampų. Šiandien pasakoja Andrė Balžekienė, kuri dalinasi tuo, ką veikia gyvenime, ar ne? Kinas užima didelę dalį tavo gyvenimo vis dar. Tai yra mano darbas, tai. Ai, darbas, man atrodo, žinai, darbas, tai mes darbą suvokiam kaip tą, kurį reikia daryti, veiklą suvokiam kaip tą, kurią norim daryti. Vakar kine pamačiau buvusi kolega, jis atėjo padėti į kine pažvaigždėmis mums, išėjo iš pasakos prieš kažkurį laiką ir aš jį vėl pamačiau ir priminiau jam frazę iš kažkurio krikštatvio atsikartojusio po to filme Scarface, nežinau kaip lietuviškai, kad ir pasakysiu, atsiprašau, Laura, angliškai, bet čia svarbu, once you're in, you're never out. Tai čia yra apie kultūros pasaulį, kai jau tave pagauna, tai. Ar kino pasaulį, kai tave pagauna, tu gali bandyti iš to pabėgti, bet tai yra labai sunku, kaip praktiškai mafijos pasaulis. Taip. Taip, kad gali sakyti, kad tai darbas, aš esu gyvenime bandžiusi nuo to kažkaip tai pabėgti, bandyti daryti kažką kitą, vis dar kartais pasvajoju, kad reikėtų kažką kitą daryti, bet vat, prisimenu tą posūkį, kad ir kiek metų dabar jau, jeigu 13 vien festivalis? Tai ir kino teatrui lygiai tiek pat metų, nes taip. Panašių metų atsirado ir kinas pažvaigždėmis ir pasaka. Taip panašiai, bet prieš pasaką dar ir dirbau šiaip su įvairiais kino projektais, su kino pavasariu, kino televizijos laidai. O kiek dar mėgai tą filmą? Ta kina, ne? Gerai. Bet toks įdomus faktas, kad Kupiškėje mieste, iš kurio aš kilus, nebuvo kino teatro. Ir aš žiūrėdavau Elito kiną per LRT arba skaitydavau Sauliaus Macaičio recenzijas laikraščiuose ir taip, va, taip skaitydavau ir bandydavau suprasti, įsivaizduoti tą kaip filmą, kurį rašo. Kaip galėjo tas filmas, ar ne? Taip. Ir buvo atveju, atsimenu, važiavau į kažkokią mainų stovyklą Vokietijoje, tuo metu buvo išėjęs filmo Šokėja tamsoje, visi buvo jį matę, o aš tik per Sauliaus Macaičio recenziją. Ir visi kalba apie tą filmą ir aš dalyvauju tame pokalbėje iš to, ką perskaičiau. Tai vat tokia to provincijos kino teatrų nebuvimo spindesys ir skurdas, bet galbūt gal taip ir suformavo nu, tą tokį labai didelį norą, nes kaip uždraustas vaisius, žinai, ir važiuoti į Vilnių, į Lietuvos kino teatrą, ar į Panevėžį, į garsą žiūrėti kovos klubo, pavyzdžiui, Panevėžyje mačiau kovos klubo, tai čia tai buvo tu vis dar net atsimeni, kur tai buvo, taip, ar ne? Taip. Tai kai galiausiai Šokėja tamsoje pamatai, kas tuo metu nutiko? Nu, tai ką, aš jau pamačiau antrą kartą, tiesiog tik taip pirmą kartą iš tikro. Kažkaip nesusidėliojo tau, tai žinai, dėlionė tokia, kad ai, tai čia tikriausiai jis ir turėjo omeny, kad čia įvyksta tai, o čia įvyksta tai. Nebe prisimenu, kaip ten buvo, tik tai vat, labai gerai prisimenu tą momentą, kad nuolatos kažką, tai jeigu kokie pokalbiai su tais, kurie turi savo miestą kino teatrą, tai bandau apsimesti, kad aš viską reikia žinau. Ir dar noriu Andrei grįžti prie to, kad tu sakai, žinai, kad ta tokia pagarba ateina matant, kiek tų žmonių yra išvardintų, kurie prisidėjo prie kino, kaip jie skirtingai tuos kinus, tą kiną kūrė. Toks, žinai, o kaip yra tau su tokiu, ar nėra bangų kino prasme? Ar būna, pavyzdžiui, nežinau, sezonų, kai tu galvoji, nu kažkaip, nu bet nerandu, kas man dabar patiktų. O va dabar kažkoks užėjo sezonas, kad kažkokie visi, vat, kinai, visi filmai labai labai mane paliečia. Irgi galbūt apie tai nesusimasčiau, bet tai natūralu ir, pavyzdžiui, kai vyksta festivaliai, tai žmonės, kino kritikai, specialistai ir kalba, būna geri metai, būna metai, per kuriuos nebūtinai yra tiek daug gerų filmų. Tai lygiai taip pat manau, kad ir man būna keletą pamatai gerų iš eilės, bet tikrai nėra dabar taip, kad aš kiekvieną filmą pasižiūriu, kurį verta pamatyti. Kaip ir tų knygų neperskaityti, taip ir filmų gana nemažai. Ir ką jauti tada? Koks jausmas? Toks, kad pasaulis bėga pro šalį. Bet jauti, kad bėga, ar jau paleidai jį? Ne, aš stengiuosi kažkaip, aišku, savęs labai nekankinto mintim, bet taip yra tas jausmas, kad tu labai daug praleidi, bet o kurių nepraleidi? Nepraleidi savo kažkokių grandų, kuriuos mėgsta?
kur jau viskas, sakai, tada turiu atsisakyti, bet turiu pamatyti. Manau, kad irgi namų kino platformos padarė taip, kad vis tiek tu tikėsi, kad anksčiau ar vėliau jį pamatysi, galbūt pamatysi vėliau, bet vis tiek pamatysi. Į sąrašą. Tai yra gerai. Tai, kurio dabar labiausiai lauki, kad atsirastų laiko jam? Nu, vat nežinau. Nu, tik galvau, atsidarysi naucus, žinai, ir pasakysi, čia mums. Čia tas pats, kaip sako, koks tavo mėgstamiausias filmas. Nu, tai aš, kadangi... Tai manai nepaklausiu šitą klausimą. Kadangi šiemet kino pažvaigždėmis programai rodome Krikštatėvį, tikrai žinau, kad tai yra vienas mėgstamiausių filmų. Tai. Ir galiu sakyti, kad šiemet mano mėgstamiausias yra šitas, nes mačiau ne vieną, ne du kartus, žinau, ten visas beveik citatas. Tai, kad tu jau cituoji, taip. O kaip tos citatos, tiesiog prisimeni jas ar kažkaip užsirašinėjai? Ne, aš mačiau tiek kartų, kad prisimenu ir tai ir ne kartą esu panaudojusi realiame gyvenime, pavyzdžiui, gali vyrui pasakyti, vyras nėra tikras vyras, jeigu nepraleidžia laiko su savo šeima. Va, Krikštatėvio citata. Šiaip atrodytų paprastas sakinys, kuriuo tu nori įdurti, žinai. Taip. Arba čia, pasiūlymas, tu... kurio negali atsisakyti. Pateiksiu pasiūlymą, kurio negali atsisakyti. Arba kitas posakis, kurį labai mėgstu, Italijos mafija turi tokią terminą konsilierę, patarėjas. Taip. Ne? Tai, kad būdavo donas ir būdavo patarėjas, kuris patarinėja įvairiais klausimais ir vienoje vietoje, kada prasideda tarp mafijų karai, apie patarėją tuo metu esantį sako, tu nesi patarėjas karo metu. Tu geras taikos metu, bet nesi patarėjas karo metu. Tai va šitą irgi gana labai dažnai labai naudoju. Gali būti geras patarėjas, bet nebūtinai karo metu. Taip. Ir dar visi serialai. Ar gali būti, kad mes kino pasakoje kada nors pamatysime rodomą serialą, pavyzdžiui? Tiesą sakant, vieną sykį mes rodėme serialą, kuris turėjo 6 serijas po 10 minučių. Buvom padarę tokį seansą. 6 serijas? Taip, valandą užtruko serialo peržiūrą. Ai, jis labai toks trumpas. Taip. Taip. Bet taip, man atrodo, tokių pažaidimų šiais laikais ir norisi, nepriešinant to, ką vat, serialai yra namų kino platformų tarsi reikalas, bet nemanau, kad taip reikėtų tos du pasaulius priešinti ir visai kartais yra smagu pažiūrėti kažkokio kito formato filmą ar serialą kino teatre. Galų gale tos kino naktys, kaip Žiedų valdovo ar Hario Poterio kino naktys. Taip seniai tai buvo. Tai tarsi ir yra serialai. Ir ne, taip. Bet jos būdavo sėkmingos? Būdavo sėkmingus, taip. Senokai jau iš tikrųjų tai darėm trumpametražių filmų naktis, tai praktiškai kiekvienais metais festivaliai pristato ir mes priimame į pasaką, bet va tokios vat, ikoniškų filmų tai matyt, kad senokai. Kažkaip prisiminiau, žinai, pasakojom, kad norisi patylėti po filmo. Aš tiesąkant, geriausias man pačiai filmų žiūrėjimas, tai kai einu viena į kino teatrą. Į kino teatrą, bet viena. Ir, nu, nes tada nereikia galvoti, o kažin, patinka tam žmogui. Čia gal, nežinau, per daug empatijos jausmo kažkokio, kad tau nuolat norisi jausti, ar tam žmogui čia gerai. Mm-hmm. Ir tu, o jau vienas, bet tada kita bėda, kad visada verki. Visada. Kaip bet tu tai? Su kitu žmogumi neverki? Ne, nu, tai reiškia, kad užsirakini taip, kad žinai, ne? Čia, oi, ne, aš tai nieko neužsirakinu. Jau nuo vaikysės prisimenu, žiūri su broliu filmą. Verkė? Taip, verkiu, negi dar nesimato. Jo, jo. Tai. Aš turiu kitokį, kad maždaug, nu, tai jau tikriausiai yra verkinčių. Taip. Verkti yra labai toks, gerai. Bet čia toks tikslas, ar ne? Kino. Tai kurio kino? Man atrodo, kad gal visų kūrinių meno yra tikslas vis tiek sujaudinti kažką, priversti jausti, tai jeigu... esam labiau verkiantis žmonės, labiau taip išreiškiantis emocijas, tai taip ir būna. Mes su dukra žiūrim dabar serialą Stranger Things Netflix'e ir labai skirtingai tos mūsų emocijos išreiškia, nes aš esu suaugęs žmogus, bet aš labiau savo baimę ar pasibaisėjimą išreiškiu negu ji. Tai mes visi kitaip.
Tai, Andrei, pabaigai, tavo, sakėm apie tą vieną, ne, nu, tris pasakyk. Pasakyk tris rekomenduotinus vasarai filmus, ne iš festivalio, bet va, tokius, kur tau dabar va, taip norėtųsi pasakyti, kad jeigu nematėt, o jeigu ir matėt, pakartokit. Nu, aš negalėsiu pasakyti trijų, nes tu nepaprašai manęs pasiruošti, o čia kaip iš žurnalistikos, žinai, papasakokit juokingą istoriją iš filmavimų. Ir tada visi, oh my god, o, kas ten dar juokingą istoriją buvo, gerai. Niekada neprisimeni. Gerai, nu kokia nors, jo. Bet pasakysiu vieną filmą, kurį šiemet žiūrėjau du kartus, jisai labai man patiko, abu žiūrėjau kino teatre, tai yra Saldymedžio pica, Paulo Tomo Andersono filmas, labai mėgstamas mano režisierius, tikrai ne visiems patiks, nes nėra toksai, kur tiesiog visiems filmas, bet ten yra vasara, jaunystė, kaitra ir tikrai labai, labai fainas aktorių ansamblis, taip kad nežinau, kur jį tiesą sakant pamatyti, nes kino teatre, gal dar rudenį kažkada parodysim kino teatre paską, bet tiesiog įsidėmėkit šitą pavadinimą vertą. Labai gerai, tai štai ištraukėm iš tavęs ir tą filmo pavadinimą. Ačiū visiems, kurie klausėt. Andrė Balžekienė čia studijoje. Be galo, Andrė, tau ačiū už tai, kad daliniesi visais filmais, organizuoji visą tai, kas vyksta Vilniuje. Ir visiems, kurie klausė, žiūrėjo mus, dėkoju, kad čia buvote. Pasimatysim kitą savaitę. Iki. Visi savi.